čia atėjo viskas nuo vaikystės. Geriausia duona būdavo kalėdom, tai plastilinų didžia. 16 metų man, kai suėjo, aš iš namų pabėgau, įstojau taikymą į dailę ir sakiau, kad aš būtinai dirbsiu su metalais. Aš manyčiau, kad čia ir gyvenimo būdas. Meilė darbui, aš darau tą, ką mokinausi. Man gyvenime gal pasisekė. Kažkaip pataikiau į tą, aš išmokau, visada siekiau savo tikslo, norėjau tą daryti ir labai džiaugiuosi, kad man pavyko. Tas, kas jau yra seniai padaryt, man visiškai neįdomu, man turi būti keisti dalykai. Aš darau tą, ką aš noriu daryti, mėgstu daryti. Kai sprogo pečius tris kartus koks ir sprogęs ir išbėgo bronzą ant galvos, tai buvo. Sakau, daugiau nieko nebedarysiu. Metalas yra metalas, iš tikrųjų. Tai per 12 metų tris kartus sprogo krosnis. Ir žinau, dėl ko. Po to jau ketvirtpenkt nebesproginėja. Bet vat, reikėjo trečių sprogimų, kad suvokti, kodėl. Kai nesigaunu, labai pergyvenu. Nemėgu ir rytoj darau iš naujo. Kadangi aš esu susipyręs, man turi gautis. Į priekį veda pyktis vien dėl to, kad tu per daug sustabarėjai, nieko nedarai. O jeigu šiandien nieko nedarau, rytoj pradedu pykti, pradedu daryti. Mokiausi daryti kažką su spalvotais metalais ir bandau juos kankinti. Bandau gręžti, lydyti, lieti, kalti, virinti ir iš jų padaryti kažką tokį, kur kad negulėtų jie vietoj. Daugiau nieko daryti nemoku. Nežinau, galėčiau siūti švarką, pirmi du neišėjai, trečias gal išėjai. Bet aš noriu prisiliesti prie metalo.